Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas kašis, Fulė, Mafija 3, o netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plius dar Windows 10 Pro, taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gaminkite naujausius žaidimus. Užteks varvintis eilės. Laikas veikti. Food for Gamers. Aloha. Jau. Aloha, sakau, su jumis sveikinusi šeimis ir mes šiandien sugrįžtame į dar vienus Survival Games epizodą. Ir šiandieninėme epizode bus tokis dalykas, kad mes šiandien darysim challenge, kas buvo labai seniai, tai kas bus per challenge'as, tai... šito challenge'o pavadinimas būtų kažkas panašaus kaip lankininkas. Na, trumpai sakant, kas tai per challenge'as, tai tokis dalykas, kad aš galėsiu naudot wooden ginklus. Galėsiu naudot lanką, flint and steelą ir leather visus... šarvus, antpapius ir visus kitus dalykus. Tai, gerai, čia kažkaip sulaginu labai pradžiai. Pilna arena žmonių. Labai man šiandieną dabar, bent jau šitam challenge'e, labai reikės vengti žmonių, nes, na, su tokiais visokiais dalykais kažkaip nepakovosi prieš jūs. Na, aišku, nebent iš tolo, jeigu turėsiu lanką, tai viskas šil. Aš pasiimu auksinį kirvį, aš jo negaliu naudoti, bet aš jūs galiu pasiimti šitus daiktus, vien dėl to, kad aš jūs kažkur sudeginsiu paskui. Galbūt aš kažkokį vieną čiuvelį numėsiu su šitais kiaušiniais. Galbūt man pavyks. Gerai, ateik tu čia naisi žmogelį ir mes įsiaiškinsime vienas ant vieno ir ateik. Gerai, čia yra kažkokis augustas, tai taip. Taip, tu dabar kentiesi, ne ant to sirovį, na tiksliau aš ant tavęs susiroviu. Kur jis yra? Kur jis yra? Kirskime, gaila, aš negaliu naudoti tą savo kirvę, kurį aš turiu rankoj. Labai šitas dalykas užknisa, bet jau ką padarysi, tokis jau žaidimas ir... Nice, gavom sniego gniušių. Tokis jau yra šitas challenge'as, aš negaliu naudoti jokių nei auksinių, nei deimantinių, nei aironinių, nei kabalstauninių dalykų. Aš tik tais galiu naudoti pačius paprasčiausius, pačius šūdiniausius dalykus. Na, pats geriausias dalykas tai tikriausiai būtų lankas. Ir kurio aš vis tiek kol kas negaunam. Gerai, tikiuosi šitas šestas bus neišlūtintas. Taip, gaunu gerų šiaip dalykų sau. Ir jo, man iš karto šitų batukų tai nereikia. Gerai, aš gaunu šitą kepuriuką, gaunu maisto ir gaunu svordą, kurį aš galiu naudot. Wooden svordą aš galiu naudot ir taip. Tai kodėl sakant, šitas challenge'as yra kaip ir lankininko, dėl to nes lankininkai tokie ir yra. Jie iš artimų kovų jie yra labai silpni, bet iš tolimų jie yra stiprūs, tai jo, iš tolimų aš galiu kovoti su lanku, viskas labai stipru ir panašiai, bet iš arti aš esu labai menkas. Čia yra čestas ir galime čia naisikeliauti. Šitam namelį ir aš matau Niką. Matau du, eik tu sau, Tima, pavyks. Eik tu sau. Per šitą challenge įveikiau Tima. Vau, ta prasme. Čia yra labai stiprus dalykas. Nes jis buvo Timas, jie buvo žymiai stipresni už mane. Aišku, aš jiems užėjau už nugaros ir jie tą nepamatė, kaip aš atėjau. Bet nice vis tiek. Ir pastebėjau, kad aš turiu patį geriausią dabar dalyką, ką aš galiu naudoti. Tai yra strėlės ir lankas. Pats skaičiausias dalykas lankininkui. Kaip aš jį panaudosiu, nežinau, galbūt aš jo iš viso nepavyks mane panaudot. Tai jo, šitos visus itemus dabar sudeginkime, nes, na, jeigu kas paims, tai tada bus ne kažką. Visos gyvybės turi regeneruosis ir būsim pasiruošę kovai. Turiu lanką, turiu 3 strėlės. 3 strėlės yra nelabai kažkas, bet iš tiesų gali jų prisireikti. Keliaukime į viršų, galbūt čia niekas neteina. Keliaukime į viršų, nes tenais aš mačiau čestą. Ir jo lygdys į šitą pusę. Iš šitos pusės aš atėjau tikriausia. Ir tenais turėtų būti čestas. Taip jisai čia yra. Ir gal gausime kažką naudingo, nes... kaip ir nieko.
Tiesiog, na, maistas galbūt šiek tiek yra naudingas, nors iš jo ten nieko gero, nes jis yra žalias, reikėtų įsikepti, tada galbūt kažkas. Gerai, grįžkime atgal. Šitaip jau 7 žmonės liko. Nice. Nice. Galbūt pavyks iš pačio pirmojo karto tokią misiją įgyvendyti ir eina savo. Gerai. Taigi, kaip supratote, tikriausia, kad aš grįžtu prie visų šitų challenge'ų. Visus tuos challenge'us galite rašyti komentaruose, kokius norite. Tai jo, tiesiog, ką jūs galvojate, kaip man žaisti, su kuo žaisti ir panašiai, tai rašykite komentaruose, kokius challenge'us įdomius ir tuos įdomesnius, kurie man patiks, tai aš pabandysiu jūs nufilmuoti. Tai, jop, okei. Okay. Kas šiaip telino atgal. Ir čia gal yra kažkur žmogus? Šiaip visai dar būtų smagu. Gerai, aš keliausiu tenaisi kažkur, ten iš kabulstauno, ne, ten ne iš kabulstauno, iš šito juodo dalyko padarytas kažkas. Čia urvas kažkokis, au, čia gal bus kažkas gero. Gerai, čia yra, oho, paimkime šitos dalykus, kad kažkas kitas nepaimtų, nes kodėlgi ne. Paskui, kaip kažkas kitas paims, tai bus ne kažką, man labai lengvai užlenkiamas aš būsiu. Okei, šiek tiek maisto. Nice, iš tiesų maisto dabar va, turiu ir yra labai gerai kiaušinių, irgi gali prisireikti kažką nustumti į lavą, tai jo, aš tikiuosi nebus šitai be tų antiknaubekų, kaip ten, nu žodžiu, baisus dalykas. Kas čia buvo? O, aš čia kažkur atidarau kažką. Čia kažkokis pastai žodžiu. Ok, paimkime lanką, paimkime visus šitus dalykus, palinkime tik tais tą paraką, ar kaip ten jisai, žodžiu, ok. Paimkime ir šitaip, ir dabar mes galim, taip, čia man atrodo į lavą, ne viskas įkris, tai viskas sumėtikime, ko man nereikia, na tiksliau, ko aš negaliu naudoti ir ko man nereikia. Okei, štai šitų dalykų. Ir, jop, jie sudego, viskas gerai. Šaunu tada, galime keliauti toliau ir, taip, čia naisi dar yra kažkas į apačią. Okei, okei, šiandien aš labai kol kas jaudinusi visoje šitoje kovoje, nes tokius challenge'us yra ganėtinai sunkus. Ir eina savo. Galbūt iš tiesų ką gavom, bet negalėsim panaudot. Galbūt iš tiesų čia yra strategiškai panaudota šitas mapas visam šitam dalykui. Vien dėl to, nes mes galime žmonės nustumti į lavą netgi stipresnius už save. Tai, na, iš tiesų galbūt yra tokias dalykas, bet aš kol kas visų šitų dalykų nelabai kaip ir naudojusi. Okei, okay, mes gaila negalėsim pasinaudoti tuo DMD dalykų ir mes likom jau dviese. Oh, shit, viskas jau antrą vietą turim, bet... Bet kaip man pavyks, aš dar nežinau, gerai mes... Oh, full ladder pagaliau. Nesivaizduoju, kaip mums čia viskas pasiseks. Gerai, paimkime šitaip suvalgykime, turim daug obuoliukų, speed potioną galim išgerti ir... Taip, ką dar mes čia galim? Šitą išmetam. Eina savo labai gaila tokį dalyką išmest. Okei, okay, mes esam pabugino ir mes... Au, oh, labai gerai, mes esame panašiai, mes žodžiu nusiteikę panašiai kovai. Aišku, pas jis vardas tikriausiai bus geresnis. Ačiū jinai, tikriausiai. Jo, ten pas ją... What? Laimėjau? Eina savo. Wow. Jo, kai geras jausmas, kai laimi iš pirmo karto tokį dalyką, na, žodžiu, eksperimentą ir nice, tikrai nice. Net ta prasme nesitikėjau, kad iš pirmo karto pavyks, tai būtų komentavimo žymiai geresnio super duper, o dabar tai, pff, ne kažką. Nu jo. Oi. Jep, taigi, kaip supratėte, aš grįžtu į tuos survival games challenge'us ir jo, kiekvienas dabar gali siūlyti challenge'ą, parašydami į komentarus, kas per challenge'as, kaip man jį daryti, galbūt netgi keli challenge'ai viename sujungti, tai jep, iš tiesų, manau, bus labai įdomu, tai susitiksime kitose epizodose, na ir kol kas aš jums sakau, iki greito, hebra!